kimono čiužinys, dar pirštinės ir į darbą. Kasdien, 30 metų. Rezultatai negali nedaryti įspūdžio. Bušido, karatė, dziudo, imtynės, boksas, mėgėjų ir profesionalų taurės, daug kartų nugalėti Europos ir pasaulio čempionatai. O štai kita galerija dar įspūdingesnė – traumos. Jas išvardyti užtruktume ilgiau. Ant pirštų nesuskaičiuoju. Jau ant rankų pirštų, kiek yra traumų, nesuskaičiuoju. Nu, vat, išoperuota, ne per seniausiai. Ir pasakė, kad be pusės metų praktiškai negalėsi bėgiot, šokinėt, o apie kovos menus iš vis pamiršk. Vienu žodžiu, liaudiškai tariant, pasakė, kad šlubuosi, bet neakivaizdžiai. Šiai dienai aš ant tos kovos ir šokinėju, nors dar nėra praėję pusę metų. Šį kart padėjo reikia pripažinti ne tik užsispyrimas. Specialistai rekomendavo medicinos naujovę – specialiai kaulom sukurtą preparatą Osteokompleksą K2. Saugų, veiksminga, kol kas vienintelį papildą Lietuvoje su natūraliu vitaminu K2, unikalia veiksmingoje medžiaga MenaQ7. Jinai yra natūrali, gauta iš japoniško maisto natto. Vienintelė medžiaga, kuri nesukelia, neturi pašalinio poveikio, stebėtas tik teigiamas poveikis organizmui, nesukelia koaguliacijos ir kalcio nusėdimo kraujagyslių sienelėse. Tai yra preparatas, kuris leidžia teisingai kalcį pasiskirstyti organizme tose vietose, kur jis yra labiausiai reikalingas. Ne atsidėti kraujagyslių sienelėse, o iš kraujo pereiti į kaulus. Nes, kaip žinom, kaulas susideda iš dviejų sluoksnių. Vienas sluoksnis yra kietas, kitas sluoksnis yra tarpląstelinė medžiaga, tai yra aktyvi, gyva medžiaga, kuri visą laiką atsinaujina, būtent ten reikia to kalcio. Štai kaip viskas organizme tobula. Vitaminas K2 stimuliuoja ląsteles, kalcis sėda ne ant kraujagyslių sienelių, bet įsitvirtina kauluose. Šie tvirtėja, storėja, jei lūžia, greičiau gyja. Tą preparatą aš rekomenduočiau žmonėms, kuriems gresia osteoporozė arba žmonėms, kurie jau susiduria su osteoporoze. Tai yra kaulų retėjimas, žmogaus kaulas netenka kalcio arba kalcis atsideda kraujagyslių sienelėse. Moterims menopauzės metu moteris dvigubai dažniau serga osteoporoze. Menopauzės metu organizmas praranda daug kalcio, dėl to būtinas tas yra preparatas. Ekstrakto MenaQ7 veiksmingumas įrodytas klinikiniais tyrimais, kurie šiaip kuriant maisto papildus įprastai netliekami. Osteokomplekso K2 pakanka išgerti 2 tabletes kartą per dieną. Didžiausio poveikio sulaukiamo vartojant ne mažiau kaip 3 mėnesius. Ir iš tikrųjų pajutau ženklų pagerėjimą. Ir šiai dienai sakau, galiu drąsiai sakyti, kad veikia. Ir savo komandos draugam, ir taip toliau, visiems savo aplinkai žmonių, kas matau, turi problemų panašių ar ten rimtesnių galų gale, tai tikrai rekomenduoju.